Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Crown – kanadiečių technologija ir antikorozinė danga automobilių apsaugai nuo rūdžių. Pradėkime, jau pradedame laidą. Sveiki, aš esu Izidorius Paukštys, o šalia mane stovi Paulius Garkauskas. Sveiki, mes pradėsim šią profesionalią, nuotaikingą laidą ir iš tikrųjų šiandien mūsų laukia labai prabangi laida su labai prabangiu automobiliu. Va, parašyta net su kokiu. X7 40D. 40D. Ir dabar mes pažiūrėkime anonsą, ką šiandien laidoje matysite, nes bus tikrai be galo įdomu. Ir smagu. Žiūrim. Šiandien turime 40D. Versija. Čia mūsų dėmesys yra BMW X7. Tik nežinau, ką paspaudžiau. Oho! Čia ne oho, tu ką tu to nesitikėjai? I want to eat very much. Ir dabar atsidaro, žinai. Išlenda. Burgeris. Jis atrodo taip, kaip yra iš tikrųjų didelis. Taip. Tai grinai, va, mersas gėlas. Kaip vaizdžiai iš tikrųjų Zidrius viską parodai? Va, žiūrėk, net apimu beveik. Beveik apimu. Šiandien, sako Izidorius, mes turim prabangų automobilį, tai mes važiuokime į prabangę vietą į filmuoti. Todėl mes pasirinkome vietą šalia prabangiausio Lietuvoj nuo savo namo, kuriame gyvena kunigai. Kunigų seminarija čia, ne? Seminarija čia, o čia gyvena valdžia. Gerai, ir iš tikrųjų apie religinę čia laidą, religiniam temom. Gerai, nenukrypstam. Nenukrypstam. Gerai, šiandien mūsų dėmesys yra BMW X7. Ir šiandien mes jį apipasakosime labai labai plačiai ir apžiūrėsime labai labai nuodugniai. Taip, kad nieko nelaukiam ir pradedam pasakojimą apie šį automobilį. Gerai, ir kadangi mes turime BMW ir mes pasisakysime apie jo išvaizdą, matome, kad šitas BMW yra didelis. Tai kad tu vienas kalbi, kaip čia mes pasisakysim, kad tu vienas kalbi. Ir jisai turi tokią žydrą akis, kaip Izidorius Paukštys net neturi to. Kokios tavo akis, parodyk. Kažkokios žalios ir įžuma tokios, nesuprasi. Jeigu kas nori, tai žinoti, kokios spalvos akis, tai jis yra žalios ir įžuma. O čia matome mėlynakį gražuolį BMW. Tas grotelės, iš tikrųjų, čia tiek apie jas kalbėta, bet, pavyzdžiui, kai tokio dydžio automobilis, ką iš tikrųjų yra pasiruošęs pasakyti Izidorius Paukštys, sakykite dabar. Čia yra vienintelis BMW modelis, kuriam tinka didelės grotelės mano akimis, nes jis yra didžiulis pats automobilis. Ne, mes pasisakysim, pats automobilis yra kokio dydžio šitas automobilis? Šis automobilis yra didesnis už BMW X5, tai reiškia, jis yra didžiulis. Jis yra 30 cm, ne? 30 cm ilgesnis, man atrodo, kokius 5 mm gal aukštesnis. Ir porą cemų platesnį. 30 cemų. Kažkas tokio. Reikia pasižiūrėti internete. Čia dabar taip gerai nepamenu. Tai maždaug dviem vidutiniais, ne? Dviem vidutiniais kuo? Kebabais? Dviem vidutiniais didesnis negu X5. Čia pagal save matoji, čia tos kitos taškas kažkoks. Jo, aš reikės pasigūgdėti, bet aš kažkur skaičiau, kad vidutinis yra 15. Trim visgi turbūt, trim. Dar tai žinai, kas reikia pradėti kaip tikri profesionalai dirbti. Tai vat galim pradėti vardinti, va, turime žydrų žibintus, turime didelės groteles, turime va čia distroniką, turime parktronikus. Kiek privalumų? Bet žiūrėk, Izidoriau, jeigu iš tikrųjų dabar kaip atvažiuoja gatvėje X7 ir X5, atskiri iš karto, kuris yra kuris? Ne, ne. Mane užsieniečiai iš tikrųjų žiūri į šitą automobilį. Man jis toks, nu kaip, jis atrodo taip, koks jis ir yra, didelis prabangus automobilis. Man jį pažiūrėt patinka, įdomu ar patiks vairuoti. Jis atrodo taip, kaip yra iš tikrųjų didelis. Taip. Nežinau, pažiūrėjau. Kaip atrodo, toks ir yra. Ar tau, pažiūrėjau, jeigu mes, nu ką, šitą turbūt galima lyginti su tuo, G, a ne? Su GL. GL. Čia nežuvo mūsų operatorius. Oho, kokia pikta čia. Kaip piktai čia atvažiavo. Klebonienė. Nu, 20 metrų gatvės pločio niekaip neužteko. Labai skuba, nu, turbūt, kad, nu, pamaldos. Taip. Švestą vandenį veža. Kažkaip čia religiškai vėl nukrypom. Gerai, labai šona, nukrypom į šoną. Nežinau, didžiulis priekis, bet jis... Bet dar didesnis galas. Iš galo tai labai galo panašus. Va šita dalis, tai grinai, va mersas galas. Kaip vaizdžiai iš tikrųjų Izidorius viską parodai? Va, žiūrėk, net apimu beveik. Beveik apimi. Va šita dalis,
Labai stipriai primena Mersa GL, tai kaip ir akivaizdu, su kokiu automobiliu šis BMW konkuruoja. Solidus. Solidnas toksai ir jisai toksai... Tai atsiprašau, solidnas. Jisai... Mes laidoje naudojam terminą solidnas. Žinai kas yra? Jisai toksai neiššaukimas, va kas yra. Taip. Nes jeigu tu leisim savo nusipirti tokį automobilį, tu nori važiuoti patogiai, bet tu kažkaip nenori labai įsišaukti, kai jeigu važiuotam su kokio, pavyzdžiui, ketvirku, ne? Nuo šono keliamės prie automobilio galo. Taip, turim standartinės išvaizdos BMW galą. Dabar galvoju, ką aš čia panašus į 7, nu tai neveltų X7 ir turėtų būti panašus į 7. Man dar labai įdomus dalykas, ar duslintuvai imitacija ar ne. Iš esmės beveik kaip ir ne. Šita apdaila nėra visiškas duslintuvo tikrasis antgalis, bet bent jau vamzdžiai išvesti ten, kur reikia, o ne kur nors apačioje. Bent ant naujų prabangių modelių gamintojai nedaro jau tų visiškų duslintuvų imitacijų, nes man tai kažkaip jokingai atrodo tie imitaciniai antgaliai. Atidarom kapotą, Paulius sakė, reikia atidaryti kapotą. Ai, patrauk dar kartą. Ai. Nu tai va, čia yra variklis. Gerai, iš tikrųjų, jeigu mes leistume savo įpirkti tokį, kad ir daužtą, tarkim jau ne naują automobilį. Naują tikrai savo neleistume. Neleidžiame. Nu, finansinė prasme, tai leistume, bet šiaip neleidžiame. Yra tų pinigų tik nedaug. Nedaug, tai jeigu, tarkim, perkat kažkokį jau naudotą tokį ar panašą automobilį. Tai specialiai tam ir atsistojau čia, kad čia yra kėbulo numeris. Aš dabar įsivedinėjau, tu kalbėjai. Ką mes darytume, tai mes patikrintume Car Vertical sistemoje tokį automobilį, kad sužinotume jo istoriją, kas jam buvo nutikę, jo ridą ir panašiai. Taip, kad Izidris Paukštys va tą ir daro. Ir jūs... Tikrinu. Patikrinam ir žinom visą jo istoriją, kad nenusipirktume kokio... Degusio, nedaug dievio. Ir dar ką noriu pasakyti, va, ko Paulius ko nepaminėjo, tai šio video aprašyme YouTube mes turime nuorodą, kur Car Vertical ataskaitas galima įsigyti su nuolaida. Ir nepermokėti. Lendam gal į saloną. Dabar pavažiuojam į saloną. Gerai, dabar taip, įlipom į vidų. Ir aš, pažiūrėjau, kaip mes žinojom, kad filmuosim šitą automobilį, nieko aš labai tikėjausi. Vau. Wow. Beprotiškos prabangos. Ir šitas automobilis, jisai nėra toks blizgutis, žinai. O, stogas juodas. Stogas labai gražu juodas. Vairas, žiek, išvažiuojantis. Šito pat. Jėzau, kaip blogai. Čia tai labai blogai. Labai nepatogu. Kodėl? Tau patogu šitaip stumt? Nu taip toks, tai čia labai jau toks didžiulis plasmasės gabalas. Mano senam Land Roveryje yra šaldytuvas ir aš pagalvoju, kad jis labai nepraktiškas. Būtų daug praktiškiau va toks savo podelių vėsintuvas arba šildytuvas kaip čia. Kad konkretai podelį arba buteliuką vėsintų ar šildytų. Buteliuką. Šitas automobilio vidus yra labai solidnis. Bet atsisėdau. X5 filmavom čia kažkada senai, pernai liktais, tai atsisėdau šitą, nepasakyčiau, kad man čia kažkas kitaip, man čia viskas taip pat. Mane... Nervuoja, ne? Gal nervuoja per stiprus žodis, bet man nepatinka, kad automobiliai labai panašėja. Tau patinka? Atsisėdau, pavyzdžiui, senus automobilius, nu kaip pasakyti, senus, nu 20 metų senumo atsisėdau automobilį, atsisėsk į kokį X5 ir X3, nu saloną skirsi. Prabanga ta žodis, va, kad pasimtų. Ai, prabanga. Aš kažkaip labai tikėjausi daug prabangos ir daug blizgučių iš šito automobilio. Mes čia turim didžiulį plasmasės gabalą. Kuris yra dar nepatogus atidarinėti. Mes čia turim šitą. Bet čia žinai, kas čia yra tokia smulkmena, bet kuri visą laiką erzins. Nu ir gerai, ir mes turime... Turime funkciją, kurios niekada nenaudosite, bet galėsite, kaip jau pasikartosiu, nustebinti kokius nors vyresnius savo pakeleivių. Daug paprasčiau, va, tiesiog, va. Aš namuose galvoju, kaip ir BMW į panoraminį stogą sudėjo žvaigždutės, tai aš galvoju, pas save lubos irgi pridėtų tokių šviečiančių visokių žvaigždučių. Kad kai naktį miegosiu lovai, galvočiau, kad esu prie ežero. Yra magnetola. Yra radijas. Galinio vaizdo kamera. Automatinė pavarų dėžė. Aš tau nebėgiu. Tonių bėgia automatinė pavarų dėžė. Čia kažkokia kolonėlė va per vidurį. Nu, vien privalumai.
Čia kaip pasenus, senus septintus bainus atsimini, va lygiai taip pat buvo. Tokios grotos atsimini. Nu grįžta į praeitį. Bet vairas tai tobulas. Ne, vairas tobulas. Ne, šiaip salonas man BMW patinka labai. Ką mes turim dar, tai mes turim sėdinių valdymą viską iš čia. Galinės galim pastumti. O, tik operatorius. Negazink operatorius. Išsigando. Play a classical music station. I want to eat very much. Jau dabar atsidaro, žinai. Išlenda. Burgeris. Pašildytas. Matom, kad yra automobilis. Na čia nupieštas BMW yra. Žiūrėk, pasikeisi, nu čia, žinai. Pasikeičiam lemputę vidaus. Ne, šiandien kažkaip orange diena. Bet iš tikrųjų, jeigu aš važinėčiau, tai naudočiau baltą. Gerai, šokam į automobilio galą. Oho! Ir mes turime vietos per akis. Oho! Bet mes, žinai kas, nu bet čia ne oho, tu ką tu to nesirikėjai. Sėdynė atgal atstumta, ne? Turime elektra sėdynės reguliuojamas ir turime, aišku, čia septynės vietas, ko nepaminėjom. Tai dabar, nu bet yra labai geras dalykas, iš tikrųjų, kiek jūs ten tas septintas vietas panaudosit, bet kad atstumdosi va šitas sėdynės. Ir dar elektra. Atgal. Nu bet atstumų sėdynės į galą, tai vietos puikiai. Nu, tai bet ar to nesitikėjai? Kažkaip nesitikėjau. Nu, kaip tu nes tokio dydžio automobilis? Ai, galvau, žinai, septynvietis bus paukota bagažiniai daug vietos. Tai dabar ir turim septynės vietas. Ai, nu pasižiūrim, automatiškai atsitikė. O tai kaip įlip čia? Palauk, palauk, kažką čia netaip darom. O tai kaip įlip? Palauk, nu. Ai va, o tai kaip čia viskas lietai vyksta? Žiūrė. Dabar kur nors skubu parsivežt, nežinau, namo teliką, nes žmona nori pažiūrėti kokį serialą ir turiu lauk pusę valandos. Pasakyk, kad išsitėsė beveik lygiai. Ai, teisingai, sėdynės išsitėsė beveik lygiai. Bet kokios didelės sėdynės tos galinės eilės, ne? Ir matai, jos vientisos, tai čia pabandyk atsisėst. Nu ką, ne, šiaip sėdėt patogu, bet aš įsivaizduoju, kaip atsilenks tos priekinės. Aš tau padarysiu, kad būtų gerai. Nebus čia, man atrodo, gerai. Nebijok. Aš jau matau, kad nebus gerai. Nutelpi? Pasakyk, kad jau tai pusė velnio. Nu pusė velnio. Pusė velnio. Nu ir ką tu žinok, aš irgi visai neblogai sėdžiu. Nu ką, žinau, dviese nežinau, ar čia patogu būtų važiuoti. Kaip tu ten atrodai? Kiek esam sėdėję septynviečiuose automobiliuose, tai galim parodyti video, kaip bandėm seną X'ą su septyniom vietom gale, tai drįšiau teikti, kad patogiausia. O, ką čia dabar paspaus? Bet nesupykčiau, jeigu būtų dar patogiau. O, tai kaip dabar tau išlipt? O tai kam dabar tu ją taip daug atlink? A. Aš nesuprantu, ką čia daryt. Tai vagi. Tai taip, aš šiandien visą laidą ir bandysim įsiaiškinti, kaip čia tos sėdynės veikia. Šiaip tai nesudėtingai, va tas mygtukas viršuje atlenkė. Čia už apačios gal ką nors? Nenusišnyk. Lauk, o kas čia? Nu ką, kažkokia nesąmonė. Palauk, tai gal kažkaip čia reikėtų tau išlipti? Tai jo, bet jinai turi į priekį atsilenkti, va čia yra nuotraukos apačioj, kad jos atsilenkė į priekį, va čia, matai? Pabandyk jį į ten patraukti. Taigi va, parodė tai tą pusę rodiklį. Niekas čia nesuprato. Ne, ne, bet čia kažkokia nesąmonė yra. Palauk, taip negali būti, žinok. O? O? Tik nežinau, ką paspaudžiau. Čia visur elektri... Palauk, yra kablys? Yra, aišku. Nu, man tai kablio ta funkcija labai patinka elektrinio. Pažiūrėk, koks švarus dar gražus. Dar niekas ant jo nebuvo pasimovęs. Ta mašina čia kažkaip įsiardė ir demokam kažkaip atgal sugražint. Kaip čia atlenk? Taigi elektra lenk. Tada paspaus. Tai pažiūrėk, mirksi kažkokią žinutę. Nu. O tai ko jis mirksi? Gal kad mašina užkurta, gali būt? Žinok, šitą mašiną mum per gerą, gal nedarom jo draivo. Uždaryk bagažinę. Taigi va, yra mygtukai, ką tu čia darai? Taigi atlošas, tai lankstosi mechaniškai. Nenusišnekė. Aš nesuprantu, ką tu čia išdarinėjai? Atsistojus, visus iš eilės mygtukus spaudinėjai. Nu ir atlenk kitą taip pat, nu. Kaip man atlenk? Nu tai ar gali užkurta mašina? Kur aktas yra? Tai jos nereikia užkurti. Nesuprantu šiandien nieko iš viso, aš pasiduoju. Nu, davai, daryk. Jau žinok, valandą laiko žaidžiam su tom sėdynėm. Aik tu. Nu, paspaus mygtuką. Tai ką mygtukas spaus, kad čia nieks nevyksta? Pala, pažiūrėsi normalią apžvalgą. Čia žaidėm gale su sėdynėm ir jas greičiausiai sulaužėm, pavargom, tai nutarėm, kad reikia pailsėti ir šiek tiek pravažiuoti su automobiliu. Šiandien turime 40D versiją. Turbūt šimtą kartų laidoje esam aptarę, kad skaičiai senai jau nebežymi kubatūros, o tiesiog žymi galingumo variaciją automobilio. Tai šitas modelis yra dizelis su dviem turbinom ir turi 250 kW ir 700 Nm. Ir iki 100, jeigu neklystu, šitas 2,5 tonos sveriantis automobilis įsibėga per 6,1 sekundės, kas tikrai nėra blogai.
Man įdomiausia, kad jo vidurkį rašo apie 6 litrų 100 km, kas man yra labai nesuvokiama. Kadangi automobilis yra naujas, nėra ko paklausti, kad pasakytų teisybės. Tai jeigu netyčia kas nors vairuojate tokį automobilį, tai parašykit komentaruose, kiek jis nuvalgo kūro. Nes aš borto kompiuteriais negaliu sakyti, kad labai pasitikiu. Šiaip variklio garsas girdisi, bet tikrai net, turbūt nepasakyčiau, kad su dizeliu važiuoju. Ir dar vienas dalykas, kokį norėčiau pagirti, į pernai, kai vairavom X5, panašios kartos, tai aš prisikabinau, kad labai garsiai užsikuria variklis su vibracijom. Jeigu sustojat sankryžoj ir dėl kūro ekonomijos jums automobilis užgesina variklį ir tik pradėjus važiuoti jį užkuria, jautiesi labai stipri vibracija, kaip ir senesnės kartos automobiliuose. Vat šitas BMW šitos problemos neturi, jo variklis užsikuria labai švariai ir lygiai. Šiaip kaip vairuoju, tai nejaučiu, kad sėdžiu didesnė automobilį už X5. Per veidrodėlį matau, kad mano galas daug toliau, mano galinis stiklas daug toliau. Bet šiaip jis tikrai manevringas. Aišku, pakaba dirba idealiai turbūt. Pakabos aukštis kilnojasi. Vis tiek pakaba standoka tokia, BMW-iškai standoka, bet tikrai važiuoju ganėtinai komfortiškai. O, mano žmona važiuoja, nemato, nežino, kad aš šiandien su X7 varinėjau po miestą. Taip, ką mes čia dar turim, turime sportą. Automobilis iš karto pastandėjo. Šiaip labai manevringas automobilis. Tokio dydžio tikrai labai manevringas. O taip yra todėl, kad jo vairas nedaug susisuka, nu pabandom. Vienas, viskas. Mažiau negu pusantro apsisukimo, kad pilnai susukt nuo centro į vieną šoną. Tai dėl to taip malonu su jo važiuoti. Tikrai dėžė atlieka savo darbą puikiai ir variklis atlieka savo darbą puikiai. Nemanau, kad aš su jo važinėdamas pradėčiau kada skūstis, kad man trūksta galios. Taip, tai už vairo atsisėdo mūsų laidos ekspertas Paulius Garkauskas ir jis įvertins, kaip šis automobilis elgiasi ant kelio. Jūs galėtume čia įjungti kondicionieriaus šiek tiek. Tai jungta. O diržas ant posūkio mane prilaikė, kad neiškriščiau. Nu ir kaip sukai posūkį? Kaip stabdo? Dar vertina. Visus automobilius reikia bandyti tik ant sporto. Tik ant sporto. Jeigu jokia mums neįdomus kiti režimai. Čia įdomu, ar garsas iš duslintuvo, ar per kolonėlės. Ir spiria visai normaliai. Aš galvoju, žinau, kad jis blogiau važiuos. Tai kažkaip, žinai kas? Sporto. Labai kažkaip sklandžiai viskas vyksta. Jo. Ja. Nesijaučia masės. Visiškai. Bakas yra, kaip, nu... Stabdo kaip lengva automobilis, net 2,5 tonos, svorio visiškai nesijaučia. Stoja visiškai prie žemės kalą. Toks, kai važiuoji paskui to regą seną, tai lyg pagal visus, vat, pagal kapotą, vat, kišantį, nu matai, kad didelis automobilis. Bet kai vairuoji, nepasakyčiau, kad labai jaučiuosi iš dideliam automobiliu. Gerai, stabdžiai žiauriai geria. Ir žinai, kas yra, va šitos mašinos stabdžiai yra labai informatyvus. Tu jauti tą visą automobilį, jauti jo svorį ir, ta prasme, labai gerai kontroliuojasi, pažiūrėjai. Tu įsivaizduoji, kaip tu patobulėjai per tą laikotarpį, kai aš su tavim pradėjau dirbti. Tu anksčiau naudodavai tokią, vat, čia pasakyt, suteikdavai tokią informaciją žiūrovui, kad, vat, stabdžiai informatyvus. Pažiūrėjai, iš asfaltavo kelią, žiūrėk. Rimtai? Ne. Kauno ribos. Oi, oi. Oi. Oi, palauk, o čia komfortas įjungtas? Įjung komfortą. Įjungiau komfortą. Nu, čia standartai jungiai. Ant žvyriuko. Ant žvyriuko ir labai neligaus paviršio, tai nelabai smagiai. Nu, man tai, žinok, toks, kaip iš BMW, aš tikėjausi, kad jis bus toks kietesnis ir standesnis, žinok. Dar? Sizduoji šitų kelių važiuotum dar su standesniu. Nu, bet jisai nėra standus, jisai minkštas. Bet man nesinori važiuoti šitų kelių.
Tas garsas toksai fainas, nerzinantis, man geras, patinka. Garsas toksai, geras. Toks, pats tas, toksai lygiai šiek tiek sportiškas, bet toks neužknisantis. Toksai. Nors galvoju, ar jeigu važiuojant kur nors greitkeliu toli, ar tas garsas nepradėtų varginti šiek tiek. Ne, kad jis nėra įkyrus. Toks pats tas viduriukas. Ja. Žinai, kas yra, važiuojam leistinu 70 km per valandą, greičiau atrodo, kad mes stovim vietą. Ja, ja. Visiškai plaukiam. Aš apie X5, man atrodo, tada pasakojau, kad tu nesuvoki, kokiu greičiu važiuoji, kai važiuoji su tokiu. Žinai, kas, kai tokio dydžio visų regijų veidrodėlį kokį jokingį, kaip pas paprastą trečią. O rimtai, kodėl jie tokie maži? Visiškai mažyčiai. Bet žinai, kad šitas automobilis yra visgi skirtas, aš manau, tokiam jau šiek tiek vyresniam žmogui. Ramesniam gal? Kuris ieško didelį automobilį, prieš kažką, man atrodo, jis jau nelabai nori pasipuikuoti, jis tik nori važiuoti. Važiuoti ir labai, nu, taip žiūrėjau iš priekio, tai jisai, nu, tikrai jis įskiria toksai piktas. Bet šiaip tas visas siluetas nėra toks iššaukintis. Tai čia toksai automobilis, kuris jau žmogus niekam nenori nieko įrodinėti, žinai. Jisai jau pasiekęs, nežinau, versle kažkur jau kažkokių tikslų, savo tikslų ir jam nieko įrodinėti nebereikia. Pirmas dalykas, ką aš kažkas sakau, kažkaip tik atsisėdus, kaip, taip, kaip tu išvažinėjai, sakau, aš ištersi, ten taip jau gremėzdiškai iš penkto karto ir sakau, aš galvau, lemba didelis automobilis, bus sunku įvairuoti, bet tu atsisėdė. Labai lengva įvairuoti. Labai lengva įvairuoti. Ir ką dar matai vieną dalyką, kad tu sėdėdamas matai kapotą ir tu tada daug geriau jauti jo gabaritus. Jeigu tu nusileidai, kaip tu čia nusileidai sėdynės ant žemės, kaip visą laiką? Ai, kažkaip nebuvo poreikio. Žinai, dėl ko įpratau su Land Roveriu važiuoti ir tada dingo man noras sėdėti ant žemės vairuojant. Kažkaip jau neįprasta man dabar ant žemės sėdėti. Gerai, dabar mes, aš tai manau, kad tai čia, aišku, jau pagal kainą galim sakyti, kad turbūt tai vienas tokių įspūdingesnių modelių. Žinai, pavyzdžiui, aš ką... Geras. Žinai, ką manau, kad, pavyzdžiui, nežinau, man tai labai patinka tie dideli automobiliai ir jeigu, tarkim, dabar galvoju, jisai man labai patinka, kad jisai neįsiskiriantis, nelabai iššaukiantis, suprantu. Nu, tos grotos priekinės tokios. Bet ant tokio dydžio automobilio jos netrodo per didelės, kažkaip viskas čia gerai. Bet sakau, man labai patinka, kad jisai toksai labai išlaikytas ir toksai neiššaukiantis. Solidus automobilis, daug vietos, viskas. Dar jeigu grotos būtų juodos, iš vis būtų tobulos. Gerai, tai mes išvaizdai duodam turbūt... 9. 9, ta ne? Dabar atėjo laikas vidui. 9. Nu tai tada viskas 9. 9, viską, važiuoju, viską daro 9. Tai. O ko tau trūksta, kad būtų 10? Nors. Nu jo, tu dabar teisus, aš dabar galvoju, ko man trūksta, kad būtų 10. Važiuoja tobulai. Tobulai, tokį žodį pirmą kartą pavartoju. Pakaba tai tobula man. Per 3 metus pirmą kartą pavartoju žodį tobulai. Nes kaip tu sakai, jis ten ant posūkio alė svyra, bet jis nesvyra per daug ir nesvyra per mažai. Jisai... Tu jį jauti? 10, žinok, važiuoja 10. Ne, iš tikrųjų, tai yra, nu, vos netobulas automobilis, bet iš tikrųjų jo ir kaina yra tokia. Žinai, žinai kas blogai, man nepatiko sėdinių lankstymas. Nu, labai ilgai, bet žinai, kas yra dėl to, kad norėjai prastum ir išmoktum, mes kadangi profesionalai. Sėdi ir viskas aišku ir paprastai iš karto būna. Nu, tai va, su klangus, tada viskas bus paprastai ir aišku su ranka, žinai. Salonui duodu 9 vien dėl sėdinių man kažkokio sudėtingo, man asmeniškai valdymo. Gal kitiem būtų jis netoks sudėtingas. Bet šiaip tai sakau, man patinka jisai didelis talpus, viskas tilptų, lenta tilptų. Tik žinai, kas yra dar vieną dalyką, pastebėjau, ko nepasakėm. Mes kai važiavom, aš važiavau tą už galo. Jisai labai siauras, gal pasižiūrim dar vieną šitą dalyką, man pačiam įdomu pasidarė. Ką, grįšim nuo to, nuo ko pradėjom, kaip čia tą sėdynę sulankstyti. A tau netrodo, kad čia labai nusiaura? Aha, bet čia va paukota vietos yra. Nu jo, bet jeigu čia, žinok, krautum daiktus, tai čia taip suvarytum tą odą visą čia. Nu bagažinė galėtų būti didesnė, bet į 7 vietas, tai dugno aukojim. Pažiūrėk, kiek dar čia visko būtų galima susidėti, jeigu ne tos 2 sėdynės. Mhm. Išvaizdai 9, salonui 10. Važiavimui 10, a ne? Ne, bet tu turi atsižvelgti jo kainą. Ta prasme, tai kaip tu tokį automobilį perki už 100 tūkstančių, jis negali būti blogas. Tai jeigu įvertinant, kad jis kainuoja wow, nu tai... Nu, aš savo įvertinimą pasakiau. Nu, aš jam duodu 6. Ką? Tai tau bus kuo brangesnis, tu aišku, kad geresnis, bet tu įvertink kainos ir kokybės santykį ir 100 tūkstančių vertų už tokį automobilį, ar nusipirtum Volvo XC70 už 60. O ne. Ne, žinok, 10. 190, tai... Ne, benzą pat. Ne. Nu, gerai, Mersa.
Va, Mersą patestuosim, pasakysiu, aš Mersę nesėdės gali. Senesnės kartos tik tai esu sėdėjęs. Tai sunku labai palyginti. Ne, 10 žinok per daug. Na, tai gerai, duodam bendrai 9, kad laimingesnis tu jaustumės. Tai va, duodam bendrai 9, o jūsų žiūrovai balas taip pat to įspūdingos grafinės, kaip čia pasakyt, įspūdingos kompiuterinės grafikos pagalba. Jeigu esi sasyska, paspaudė mikroką, nusileidžia, kad galėtų nukelt krovinį. Tai duok man pabaigti. Tai mes šiam automobiliui davėme 9 ir taip ir prievartą čia Paulius atėmė tą vieną balą, o vat grafinės pagalbos, grafinės kompiuterinės, kaip čia pasakyti, kompiuterinės grafikos pagalba, pamatysite va to į vaizdą ekrane, kiek davėte jūs. Tai va toks vat yra bendras įvertinimas šiam automobiliui. Ir Pauliau, atsisveikinam gal. Tai pasakyk savo tiradą. Tai vat norėčiau pasakyti savo tiradą, kad jeigu žiūrite šį video YouTube, tai nepamirškite subscribinti mūsų YouTube kanalą, nepamirškite uždėti like ir nepamirškite pasidalinti šio video su draugais. Ir dar nepamirškite mūsų sekti socialiniuose tinkluose, duoti mums idėjas laidoms ir dalintis savo automobiliais, kad galėtume padaryti tas drive'us. Tai vat tiek, aš atsisveikinu iki. Viso gero. Viso įsidariau. Te. Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Crown – kanadiečių technologija ir antikorozinė danga automobilių apsaugai nuo rūdžių.